Dabar mes biški žaidžiam žaidimą Slenderman. Čia yra toks Slender game'as. Nu, kažkaip sakoma, tipo, kad skerdikas. Bet dabar čia reikia surasti 8 tuos kuponus, lapukus. Ir, nu ką žinau. Nu ką, toks ir įdomus iš tikrųjų žaidimas. Toks gazinantis. Jo, iš tikrųjų, kai žiūrėjom video, žvengiam, bet tik patys pirmą, kad žaidžiam mes patys iš tikrųjų. Jei pamatysi, neriek, nešauk, o bėk. Jei ką tai rimtų. Nuo kompo. Jei ką tai turi. Aš? Jo. Aš galvoju, neprisišyksiu. Tai baisiausias žaidimas, tipo. Ir vaizdas. Vaizdas! Vaizdas! Bėk, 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 tai yra tiesiai. Ne, bet iš tikrųjų, kai jis... Ai, pofik yra, ledam į mišką. Nu, gali mėsti. O jeigu į tvorą atsimušim ir vėl jisai pasirodys. Nedaugiai. Ne, bet ir taip rasim. Da. Oi. Tai va, karočiam. Nežinau. Aš ten nebijau. O šūdas palauk, jis vėl mus. Jis už nugaras. Tik jeigu jau pasirodys, nebandyk cipt, reklyk. Pansu! Ne, tu einu pas jį asilę! Ne pas jį, ne pas jį! Tai ko turėkit? Pabėgau. Kur šiuo? Čia. Aš nieko matau. Neikit ten tą pusę. O. Trečias lapukas. Gerai, grįžtame žaidimą. Buvo biški pertrauka. Kai nieko nematau. Eik, judėk, judėk. Už šviesą. Šviesos nebėra. Oi tu! Bėk! Bėk, oi tu na! Oi tu na! Oi tu! Oi tu! Bet šviesos nematau. Kuro, kur čia eit? Oi tu na! Jum šviesa. Jum, nėra jau. Nėra. Čia tik ir šviesos yra. Nesąmonė. Tiek iš šviesos yra. Nesąmonė. Ar šis įkraudinėje reikia be šviesos į... Tamsu, kai šiknoja. Išjung šviesą jau. Ne. A, išjung labai. Ne, jungt visą. Jungt! Eba! Jungt. Jis šoks. Aš nežinau, kur čia eik. Bandyk visi. Kur čia? Tuoga. Viršui tik keičiasi kažką dalykų. Pizdėt, įsikrovė žibintuvėlis. Hei, jis šoks. Kaip jis sučiai. Į medį, ne. Nors aš nieko nematau. Aš irgi nieko nematau. Kaip čia galima papiriuką pamatyti? Nežinau. Medis. Reiškia, čia lapuoja. Sveiki. Mes lygmėje lona nebuvo.
Gaidys. Run, bitches. Ten rūkas. Mačiau. Baltė vaizdas. Matau. Žaidė. Ričardo sezonas. Medis. Jau nematau. Aš galiu padainuot tau. Davai. Tik nepasitėkis. 1, 2, 3, mano kambarys liūdį, bet tavęs 1, 2, 3. Dega vaizdas! Mergite 1, 2, 3, mano kambarys liūdį, svečius 1, 2, 3. Negaliu užmygti, ne kartą bandžiau, bet tavęs balkonas. Me, ei, lapukas. Ai, ne, balkonė. Ką ten balkonė? Sušalti balkonė. Nesvarbu. Jūra ošia, glosto ką. Čia kažkur yra. Gerai, dainuok. Jeigu jūra. O, čia žaibas. Nežaibas. Matei? Nežaibas. Matei? Nežaibas. Vėl šviesa. Yes. Medis? Ne, medis. Va čia. Čia ten pat kurado. Šneku. Nes jeigu jų... Ne. Va. Kokią dainą girdžiau? Ar du gyvenimas. Gerai. Daug mobų nudėjau, ekspydau gavau, ar morus nupirkau, draugė pišo pėtėjo, ir paskui lietvara atėjo, mobas piso per kažkur, ką tu jau darai dabar, iš jos ten. Į klaną atėjau, tai tel aš gavau, barsukas atėjai čia, nešnyk. Matau. Nešau, nėra pagalbą. Matei? Baltus vaizdus buvo. Visą ir skambinau jau dabar dėktuką. Apsišiko tas lenderbenas. Alalala. Man tai atrodo, tai apsišiko. Jam tai vėlėčių padarėjau. Antanai, nu kom? Patoliu. Nu, pas jis ne vienas brazilų prisikvietęs, duonoje atėjo ir smagumai prasidėjo. Medis. Va. Pizdėt, vėl šviesa išsijungia. Nėra? Eik, nėra. O, šviesas nėra. Ne. Tai reikia po to pizdą paėk. Kaip aš išjungsiu šviesą? Manyk jung. Jungas? Aaaaaah! Aaaaaah! Aaaaaah!